sveikinu varžovus su pergale. Iš tikro turėjom mes laimėti, bet galvas kaip galvas. Praleidom fantastinį metimą per rankas gale. Patys neįmetėm, baudos neužfiksavo, tai vat, toks ir rezultatas ir gavom. Lemiamas metimas mūsų skriejo pro šalį. Tai nežinau, koncentracijos gal trūkumas, nes porą atakų tiesiog reikėjo palaikyti kamuolį arba įmesti baudas. Nu, čia nuovargis, čia negali gal pykti dėl baudų, bet kai neišsimetam kamuolio, tai yra kas sutarta pagal derinį du kartus. Ir du kartus tam pačiam žmogui, kuris visiškai laisvas atsidengia, tai gal čia yra dar ir mūsų problema. O šiaip gaila, kad paleidom pergalę, aišku, trūko aukštų žmonių, nežaidėm be centrų, tai visi ne savo pozicijose labai, labai nepatogu žaisti, turbūt buvo dalį. Aišku, dėkui, kad susirinkom ir sužaidėm. Šau iš tikrųjų labai pajėgus. Pirmi du kėliniai tokie mūsų naudai, vienetinai aiški persvara tiek ūgio. Tiek tu tokio reičio pataikėm, iš tikrųjų neblogai tridaškius. Po antroji pusėje kažkiek, nežinau, gal atsiplaidavom, gal visiškai pavargo. Tai priartėjo, netgi buvo važovai įsiveržę į priekį, bet dėka Roko, tai klaus tridaškio švenčiam pergalę.